Gal iš jūsų kas esat girdėję, kas buvo nutikę biržams per šaltąjį karą, kaip jūs? Visi biržai buvo nugriauti. Tiesiog galiu pasakyti tiek, kad šiame kieme anksčiau buvo vos ne pusė miesto, tai vidury stovėjo bažnyčia. Čia, kaip matot, yra statytos arklydės, bet čia, kiek žinau, bus kalvė ar kažkas panašaus, dar tiksliai nėra žinoma. Ir čia matot mūsų gražiąją pilį, čia anksčiau gyveno Radvilos, labai senai. Vienoje pusė dabar yra biblioteka, kitoje pusė yra muziejus. Apačioje Rusija šiuo metu yra įsikūrusi kavinė. Pavarsim, bet tiltas perinamas tikrai labai greit ir čia tikrai vaizdas atsiveria nuostabus. Ežeras, kurį matote, yra didžiausias Lietuvoje iškastas žmogaus rankų pagalba. Yra legenda apie mergaitę vardu Širvėną, kuri gyveno dvare Tiškevičių. Ir jos tėvai ją vertė tekėti už nemylimo vyro. Jinai tiesiog atėjo šioje vietoje ir nusižudė. Ryto jos niekas nerado, bet rado šino stabą ežerą. Taigi, gal pradėkime kelionę per ežerą.